Ай, сауна! Vakarą baigęs, vakar Karūna nusijama iš karto. Santasha! Hello everybody! Taigi, štai gyva ir prabėgo vasara, net ir gražioji rudens dalis. Po vasaros nėra sulauksia bjaurybės. O vasara išėjo liko tik bobos. Liko tik bobos, van, štai ir mes. Ir mes šiandieną norime jums pakelti nuotaiką. Kaip žinia, rudenį dažniausiai apninka niūros nuotaikos. Ir mes esame tam, kad jums duotume super nerealius patarimus, kaip išvengti rudeninės depresijos. Check it out! Check this out! Jeigu norite sutvarkyti gyvenimą, pradėkite nuo aplinkos. Perstatykite savo aplinkoje stovinčius baldus. Stalą į kairę, lovą į dešinę, žodžiu, visiškai pakeiskite aplinką. Ar man netgi galioja, kai reikia pakeisti šitą pagalvę? Pagalvę į kitą pusę lovos? Iškart kitaip miegi visai. Prie tokių paprastų patarimų, kurių neveikia nei pinigų, nei per didelį laiko, mityba, maistas ir visa kita gali grįsti žiauriai greitai. Pavyzdžiui, aš visą savaitę valgau kiaušinius arba visą savaitę ryžius, bet tai mes jums siūlom atrasti kažką naujo. Aš pati radau iki, įsivaizduokit, panakotą. Žiauriai skanu, 200 kalorijų, nieko baisaus, paskui pasportuojate, bet ir labai praskaidrina dieną. Visas dažnas patarimas numeris 2. Svarbu keistis pačiam išorėje. Merginoms siūloma pakeisti šukuoseną. Nebūtinai turi būti kažkoks labai radikalus spalvos pakeitimas ar kažkas. Tiesiog paimkit žirkles ir išsikirpkit tą sruogą vidury galvos. Iškart nuotaika, uopa! Kaip gerai. Jeigu esate vaikinas, tai užsiauginkite barzdą, leiskite barzdai augti, leiskite reikalams judėti savo vaga. Nekreipkit dėmesio, viskas gyvenime yra easy, vat aš to iš kitur darau. Taip, o įsivaizduok vaikinam, kuriems neauga, ploteliais auga barzda. Tai gal auga kažkur kitur. Va, ten krūtinės, pavyzdžiui, žinokit, želmenys ant krūtinės moteris labai traukia. Ir šilta labai. Mustache. Kitas patarimas yra pasakyti rudeniniai depresijai. Fuck you, catch me if you can. Fuck you, catch me if you can. Ir bėgti. Užsidedat ausinuką, užsidedat buchavyką ir bėgat palei nerį, rosą, 10 km bus maratonį, maratoną. Bet žinokite, galite bėgti ir patys, nebūtina laukti, kol maratoną kas nors organizuos. O maratonui dar turime labai gerą alternatyvą, tai yra užsimezgęs slaptas romanas. Svartokite kitur, tai yra mėgamajame. Surasti kažką labai slapto. Tai yra visokie chroniški alkoholikai, mamų numylėtiniai, kurie trokšta atvesti, arba šilumos ištroškia vyrai, jums netinka. Jums reikia paslaptingo žavuolio, vedės, nevedės, nu nesvarbu, bet... Ne dėl vestų jūs susitikinėjat. Liūdnais rudenio vakarais skirkite laiko sau. Mylėdami save, mylės jūs ir kiti? Nemylėjau tavęs. Karšta vonia, tai yra vienas iš būdų pamylėti save. Palepinti save. Ten turi pridėti kuo daugiau burbuliukų, putų, druskų. Pasidarykite Rianos stiliaus vonę, dienos kažkas. Taip, rožių žiedlapiai. Aš tai net siūlau dėti kokius nors česnakus, alyvuogės, viską iš viduržemio jūros. Ir tada sužiūrėkis, triuba gavus. Taip. Kitas būdas palepinti save. Pasidarykite savo portretą. Didelį, kaip tik darė Gabrielius Vagelis. Bam! Tai daug nei mažai, nežinau, ar telpa į kadrą. Kiekvieną dieną galite žiūrėti į save, kokie jūs iš tikrųjų esat faini. Ir kokie gražūs. Taipogi, nepamirškite, internetas turi daugybę gražių vaizdelių. Mes su Šarūnu netgi žiūrim kartais liūdnom akimirkom ir ieškom savo personažų. Tai pavyzdžiui, aš esu kaip štai šitas personažas. Tiek daug entuziazmų ir tiek daug nevilties. O aš, pavyzdžiui, esu visiškai va, tas audit kaitai be maisto niekur, bet be meilės irgi ne. Tai va tas vyraitis iš Ice Age. Someone who loves you tender. Ir pilnus filmukus pamatysite link below. Link below. Na, o dabar pereiti reikėtų, žinot, prie kokio patarimo. Hashtag 100 happy days. Nes kiekvieną dieną tu turi priversti save šipsotis ir įdėti nuotrauką su kažkuo labai džiugiu. O čia yra toks tikslas, ne? Taip, tai yra išvyk depresiją lauk. Dėkite nuotraukas kiekvieną dieną iš kažko tais gražaus, kas įvyksta jūsų gyvenimas. Taip, hashtag 100 happy days. Ir hashtag day first. Day second. Praeitą savaitę turėjome konkursėlį. Siūsti nuotraukas su Lekvy. Yes. Ir jūs siuntėte ir nepamirštate hashtag'o Santasha Selfie. Ir nugalėtoja yra... Rūta Mikalkevičiūtė, kuri esitė savo snowboards. Tai tau keliauja 100 litų čekis, ozo čekis. Tai va, einame toliau savo depresiją, su depresija kovoti. Catch me, bitch, if you can. Bye, bye. Bye, bye. Subscribe, everybody. Woo! So awesome.
Va čia tai tikrai, žiūrint į tave, depresija dėsta iš karto. Mes siūlome atrasti jūsų racionai. Racion... Ne? Ne?